Kažkaip galvau, kad gali arbitras dar kartelį pribėgti prie Higelman atsarginių suolo. Labai geras perdavimas Aurimas Raginis, jo smūgis ir Širvinskas dar kartelį gelbėja komandą. Čia pražanga. Įvartis. Neturiu komentaro, jeigu atvirai. Buvo švilpukas dar. Komentarų tikrai neturiu. Švilpukas buvo gerokai prieš atliekant smūgį vartus. Na ir akivaizdu buvo tai, kad buvo fiksuojama pražanga. Galiausiai buvo užfiksuotas įvartis. Pasakysiu atvirai, nesumatęs tokio dalyko nei A lygoje, nei pirmoje lygoje, todėl komentuoti tą epizodą yra labai sudėtinga. Faktas tas, kad įvartis yra įskaitytas, rezultatas tampa 1-1. Aš tik pasakysiu, kad tai yra pretendentas į A lygos teisėjus.